Šešios komandos iš keturių Lietuvos miestų stojo į kovą dėl sostinės krepšinio mokyklos pavasario taurės. Pirmą kartą surengtame 15-mečių vaikinų turnyre grumėsi Kaišiadorių, Utenos, Ukmergės ir 3 Vilniaus komandos. Pirmą varžybų dieną A grupėje nenugalimi buvo Utenos krepšininkai. Simono Kručkausko auklėtiniai 51-21 sutriuškino Kaišiadorių ekipą ir 48-33 palaužė SKM Leviros antrą komandą. Uteniškiai A grupėje užėmė pirmą vietą. Kaišiadoriečiai liko antri, o Vytauto Zapalskio vadovaujama antra Leviros komanda užėmė trečią vietą. Staigmena užfiksuota B grupėje. Paskutinę akimirką neatvykusią Jonavos komandą pakeitė metais jaunesni trenerio Algirdo Budieno SKM Jūsų sporto krepšininkai, 50-23 sutriuškino Ukmergės komandą ir netikėtai 50-30 palaužė Tomo Urvilionio treniruojama SKM Leviros pagrindinį dvyliktuką. Ketvirtfinalyje susitiko B grupėje antrą ir trečią vietą sužėmusios komandos. Pagrindinė Leviros komanda užtikrintai 50-23 sutriuškino antrą Leviros ekipą, o Kaišiadorys 80-64 eliminavo Ukmergės ekipą. Lemiamos kovos SKM pavasario turės turnyre vyko sekmadienį. Pusfinalyje Kaišiadorių krepšininkai tik paskutinėmis sekundėmis 41-39 palaužė visą laiką pirmavusi SKM Jūsų spurtą. Kitame pusfinalyje SKM Liovira 1-81-65 įveikė svečius iš Utenos. Kovoje dėl bronzos medalių Utena turėjo daugiau jėgų ir 73-57 nugalėjo SKM Jūsų spurtą. Didžiajame finale intrigos nebuvo. Nuo pirmų sekundžių spurtavę Tomo Urbelionė auklėtiniai greitai susikrovė solidų panašumą. SKM Leviras iškovojo pergalę 66-32 ir pirmą kartą į viršų iškėlė SKM pavasario taurę. Naudingiausiu turnyro žaidėju pripažintas SKM Leviras aukštaūgis Dominikas Tamanauskas. Šį turnyrą organizavo treneris Tomas Urbelionis. Visos turnyro išlaidos buvo padengtos iš pernai SKM Leviras tėvelių paaukoto 2% paramos mokesčio. Kalbiname naudingiausią turnyro žaidėją. Sakyk, kaip manai, kas lėmė šiandien pergalę finale? Nežinau, gal geras pasiruošimas ir gal buvom pranašesni už juos. Ką treneris sakė komandai prieš rungtynės, kad buvo tokie įpykę užsivedę aikštelį? Šiaip užvedė mus gerai labai. Šiaip sakė, kad gintis gerai reikia. Ir ką viską. Va, šiandien karliavai po krepšiais, gavai šį prizą. Ką jis tau reiškia? Daug ką labai reiškia. Pirmas toks prizas. Ir stengsis toliau, eisiu. Nepakelsi nosis? Ne. Stengsis. Gerbimas treneri, ko šiandien jūsų komandai pritrūko, kad laimėtumėt finalą? Manau, kad jėgų pritrūko. Mes tikrai pirmą sunkinę žaidėm su 8 metais sporto jūsų mokyklos. Ir tikrai visas jėgas atidavėm pagrindiniai žmonės nepaėmė. Ir kas blogai, kad atvažiavo lyderiai šiandien. Vienas iš lyderių atvažiavo, tikrai. Antra vieta komandai, kaip vertinat pasirodymą? Labai puikiai, iš tikrųjų net nesitikėjau, kad būsim antri, nes tikrai miestai dideli, mes toks mažas miestas, tai tikrai puikiai sužinėm ir su Ukmergė, ir su sostinės 8 metais, tai manau labai labai puikiai pasirodymą. Kas lėmė tokį sėkmingą jūsų komandų žaidimą? Iš tikrųjų šiandien žaidėm puikiai, vakar nepatiko iš tikrųjų komandų žaidėjas, bet čia žaidimas šiandien iš tikrųjų įspūdingai dvi rungtynės sužaidėm. Ypač pirmas varžybas prieš Uteną, kur gerai išėjo, susikaupė ir atidavė visas jėgas. O finale, iš tikrųjų, teko tik taip pakartoti viską tą patį, ką darė. Labai užsidegė visi buvo. Džiaugiuosi pirmą kartą mačiau tokią komandą vieningą ir užsidegusią žaidžiant kartu.